Sukate galvą, kaip sutaupyti? Viskas paprasta. Pasinaudokite Baltikum prenumeratos akciją. Sumokėkite už jūsų turimas Baltikum paslaugas bent už pusmetį, metus ar daugiau. Gausite gerą nuolaidą. Ne tik sutaupysite pinigų, bet ir saugosite gamtą. Nes už avansu apmokėtus mėnesius sąskaitų nebesiūsime. Baltikum. Tausokime gamtą, taupykime pinigus. Rugsėjo 28-osios pirmadienio laidoje Kėdainių dekanate viešėjo Kauno arkivyskupas metropolitas Lionginas Virbalas. Renovuotas Josvainių kultūros centras netitinka techninių reikalavimų. Juozo Paukštelio progimnazijos moksleiviai visą savaitę pertraukų metu mokėsi sportuoti kitaip. Kėdainių dekanate, kuriame net 17 parapijų, viešėjo Kauno arkivyskupas metropolitas Lionginas Virbalas. Tai labai mielas susipažint buvo, nors tik tai žmonių nedaug, tik tai daugiau su kunigais, kurie aptarnauja, ir vienas kitas žmogus, kuris ateidavo. Tai yra gera pamatyti, kur yra bažnyčios, man gera matyti gražias atnaujintas bažnyčias, ir kaip ir visuomet yra, jau daugiau apie pastatus kalbu, tai ir visokiausių problemų, tai kryžius pasvyręs, tai kažką dažyti reikia. O apie pastoraciją, tai na, truputėlį su klebonais, daugiausia, aišku, mažiau žmonių parapijose, jaunimas dėl katechezės yra kartais sudėtinga, kadangi norim, kad būtų prie parapijos katechezė, o žiemą, jeigu nėra parapijos salės, bažnyčioje šalta, o mokyklose ne. Šiokiadieniais tik atvažiuoja, sekmadieniais ne, tai va, tokių dalykų yra. Ir visuomet, kas džiugu, tai ten, kur yra žmonių grupės, ar gyvojo rožinio, ar karitas, ar choras, tai manau, kad visuomet labai aktualu, kad žmonės jaustų, kad bažnyčia nėra tik tai pamaldos, bet ir yra tas gyvenimas, kartu gyvenimas, kur žmonės ir meldžiasi, ir bendrauja, ir padeda vienas kitam. Kunigas bendrauja su žmonėm, kur nebijo ateiti pas žmonės, pasikviesti. Net ir įvairiausias, ar pasikviesti talką, arba nueiti, ta bendrystė užsimesga, ir kaip pat su jaunimu, pavyzdžiui, ten, kur ruošia sutvirtinimui, bendrauja, tai tada užsimesga ryšys su jaunais žmonėmis. Tai manau, kad nėra kito kelio, kaip tik tai, na, tikėjimas, bet ta tikėjima, kaip ir apaštalai nešė, taip ir mes turim nešti, ir tas klebono vaidmuo nemažas yra, bet didelis ir šeimos vaidmuo. Tai vat šeima, parapija, mokykla, gero sugyvenimo norisi. Arkivyskupas sakė, kad bažnyčios pastatus galima suremontuoti, perdažyti, restauruoti. Be žmonių nenorą bendrauti, būti ir kurti drauge, pakeisti sudėtinga. Parapiečiai, ypatingai jaunimas, tolsta vieni nuo kitų. Mes esam tokie, kad reikia mums vienas kito, ne ateinam į pasaulį iš kažkur, tai bet ateinam, na, turim tėvus, ir tada, jeigu yra gera šeima, tai tada yra žmogus, kuris užauga su pasitikėjimu, kad jis kiti žmonės patikimi, kad juos galima pasitikėti, galima kartu gyventi. Tai vat vienas iš toks iššūkis buvimo su gyvenimo kartu ir šeimos. Na ir to visoji pasiūloj, kuri yra, vėl turėti savo orientyrą, nes dažniausiai tiek daug visko, tas ypač jauno žmogaus mėtymasis nuo vieno prie kito dalyko, ir kad gyvenime vis tik tai reikia pažinti gyvenimą, reikia susipažinti, bet jeigu nori statyti, reikia statyti ant pamatų, kurios turi. Tai va, turėti tą orientyrą, turėti pagrindą gyvenime, manau, tai irgi bažnyčios žmogus, Evangelija, Kristų, turi tą pagrindą, ir jeigu jisai jį priima, jisai turi gyvenime atramą. Tai labai linkiu, artėja gailestingumo metai, tai atvert gailestingumo širdį, turėtą gailestingumo širdį ir matyti vienas kitą, ir su tuo geru gailestingumu, kur žvelgiam į kitą ir galvojam, nu, aš galiu padaryti, aš galiu padėti. Ne tik tai kiti man gali, bet ir aš galiu. Tai va, to gero nusiteikimo noriu palinkėti. Vos prieš metus renovuotas Josvainių kultūros centras netitinka techninių reikalavimų. Nesutvarkyta elektros instaliacija, apšvietimas, įgarsinimas,
Сцена. Trūkumais galėčiau vardinti tos dalykus, kurie yra nepabaigti. Šitie buvo net nepradėti. Kas liečia klausimus apie šviesą ir apie įgarsinimo techniką, tai buvo iš vis jie dar nespręsti. Todėl tai netrūkumai, iš vis sprendimai nuo nulio. Ir dar yra kas didžiausia problema, net jeigu mes ir gausim šitą brangę, prabangę techniką, mes negalėsim ją naudotis, nes neturim galimybės prieigos prie elektros įvado. Tai va šitas dar klausimas turi būti išspręstas, ir jis labai brangus, ir mes labai nerimaujam, iš kur bus rasta tam lėšų, nes vien šviesa ir įgarsinimo technika pareikalaus didelių sąnaudų. Visų šitų pažadėtų pinigėlių tikrai paprašys, be elektros. O šitiem tikimės, kad bus rasta. Jos vainiams tapus maža Lietuvos kultūros sostinė. Paaiškėjo, kad kultūros centre negalės koncertuoti profesionalūs atlikėjai. Tad Kėdainių rajono savivaldybės vadovams teko skubiai ieškoti lėšų neužbaigtiems darbams atlikti. Džiaugiasi ir Josvainių miestelio gyventojai, ir aš galvočiau, kad viso Kėdainių rajono gyventojai, kada buvo sustvarkytas Josvainių kultūros centro pastatas su dar papildomom patalpom, iš tiesų tai didelis darbas, apie 700 tūkstančių eurų buvo investuota į šį projektą, tik tai gaila, kad eilinį kartą buvo daryta ir nedadaryta. Turbūt visi žinom, šiemet Josvainiai tapo mažų miestelių kultūros centru. Numatyta daug kultūrinių renginių, švietėjiškų renginių. Deja, kultūros centre to daryti jie negali, nes šiai dienai nėra nei apšvietimo, nei įgarsinimo. Netgi jėgos kabelis neprivestas prie scenos, kad būtų galima pajungti tuos įrenginius. Taigi teko skubiai organizuot konkursą, numatyt pinigėlius apie 40 tūkstančių eurų ir kuo greičiau, kad būtų įsigyti apšvietimo įrengimai, būtų įgarsinimo aparatūra įsigyta ir kad jos vainiečiai tinkamai galėtų atstovauti savo miestelį kaip kultūros sostinę. Tai aš tikiu, kad artimiausiu metu bus paskelbtas konkurso nugalėtojas ir tikimės, kad artimiausiu metu prasidės darbai įrengiant sceną, kas liečia apšvietimą ir įgarsinimą. Tai dar kartą sakau, jeigu jau darom kažką, tai turėtume visą laiką padaryti iki galo, nepaliktų pusinių tokių variantų, kada ir kultūros centro darbuotojai, ir miestelių gyventojai atsiduria tokioj savotiškoj padėty. Tai tikiu, kad bus ištaisyta ir tikrai ėmėmės kuo skubesnių priemonių, kad tai būtų padaryta. Planų turim labai daug, tačiau tie planai buvo pakankamai atsargus, nes nežinom techninių galimybių ar galėsim tai padaryti, jolab kad mes puikiai atsiminam patirtį su Naisių pasiūlymu atlikti čia spektaklį, parodyti, kurio negalėjom. Tai dabar tikrai drąsiau planuosim ir tie mūsų planai bus labai stiprus ir įdomus ir visus kviečiame. Šiais metais Juozo Paukštelio progimnazija pirmą kartą prisijungė prie visoje Lietuvoje organizuojamos judėjimo savaitės. Renginiai įvairūs, visų yra tikslas, kad vaikai judėtų, būtų aktyvus, kuo daugiau laiko praleistų gamtoje. Tai visą savaitę turim judresias pertraukas, kurių metu kūno kultūros mokytojai užsiima su vaikais, aktyvina per pertraukas. Antradienį turėjom labai gražią mankštą visos mokyklos vyresnių klasių mokinių, netradicinę mankštą ant didžiųjų mokyklos laiptų, galbūt labiau simbolinę, bet šitų veiklų savaitės ir yra prioritetas išėjimas už mokyklos teritorijos į viešesnės erdves. Ir vakar turėjom vyresnių klasių mokinių bėgimo krosą. Krosas buvo 1000 metrų, atėjo vaikai savanoriai po pamokų, tiesiog labai smagu, kad mes gavom visi dovanų. Reiškia, šios savaitės organizatoriai davė aktyvias apyrankės, labai, labai žaismingas, tušinukus, lipdukus, kuriais esam visi pasipuošę ir tiesiog tai daro mūsų šitą šventę spalvingesnę ir žaismingesnę. Ar nori vaikai juda, sportuoja? Kada aktyvinam vaikus, juda, bet šiaip visa, tikriausiai visoje Lietuvoje yra problema, kad vaikai pasidarė labiau tingus, daugiau laiko praleidžia prie kompiuterių, prie televizorių, jie labiau per pertraukas nori sėdėti ir žaisti su savo išmaniaisiais telefonais. Tai dėl to tikriausiai ir yra nuo rugsėjo pirmos rekomendacija mokyklose aktyvinti pertraukas ir organizuoti judresias pertraukas. Kad vaikai kuo mažiau sėdėtų ir leistų laiką nesėdėdami prie išmaniųjų telefonų, o judėdami. Vaikai sportavo ne tik pertraukų metu, bet ir prieš pamokas bei po pamokų. Net ir patys mažiausiai pradinukai dalyvavo kroso varžybose, varžėsi linksmose estafetėse. Tradicinis mūsų mokykloje yra renginys, rudenėlio sporto šventė. Taip pat šią savaitę
Mūsų mokykla dalyvauja Move Week savaitėje, kur iš tikrųjų propaguojame sveiką gyvenimo būdą, sportą. Ir šiandieną šventės kulminacija, pradinukai turi labai dėlį renginį ir visą pusdienį skiriame sportui. Šio laikiniai vaikai nori naujovių. Nori, kad tai būtų greitas rezultatas ir tai stengiamės daryti, mes stengiamės prisitaikyti prie vaikų ir siūlome modernesnės galbūt rungtis, kad ir mankštą netradicinę, estafetės. Aš ta žmogus, kuris esu visą laiką už sportą, už aktyvę veiklą, taip kad man labai pačiai patinka tokie renginiai ir manau, tai yra labai naudinga ir vaikams turėtų būti smagu. Man patiko, kai mes čia reikėjos, mes kai dar nežinom, kai mes čia bėgsim. O dažnai sportuoji? Aha. Man patiko šokti. O šiaip šokti dar mokaisi ar ne? Mokausi. Mane mama mokina šokti. Ir man dar labiausiai patiko, kai mes čia reikėjom, mes net nežinojom. O krosą pasiruošė bėgti? Taip. Nebaisu? Ne, aš bėgau 2 kilometrus. Aš bėgau 5 ratus su tėti. Patinka mankštą daryti. O rytais darai mankštą? Kartais jo. O krosą pasiruošus bėgti? Taip, labai noriu. Nebaisu, kad tiek daug reiks bėgti? Ne. Tam, kad vaikai nori mankštintųsi, sportuotų, laisvalaikiu važinėtų dviračiais, riedučiais, reikia ir tėvų paskatinimo. Reikia vaikam pavyzdį rodyti. Kaip tėvai elgiasi, taip ir vaikai paskui kopijuoja. Tai, va, tai kokį pavyzdį rodom tokį ir gaunam atgal. Ar nori jūsų vaikas sportuoti? Taip, iš pradžių gal nelabai, bet kaip mama rodo pavyzdį, kaip tėtis sportuoja, tai ir vaikas tą patį daro. Mes su dviračiais važinėjom ir bėgiojam ir namuose ir laisvalaikį, kad aktyviai leidžiam laisvalaikį. Ar labai reikia gundyti vaiką? Dabar šiuo metu jau ne. Jau mus atgavosi, kad kaip ir jos kasdienybė. Jau negali be sporto. Iš pradžio, aišku, visko buvo, bet dabar mato naudą, mato pasiekimus ir sportuojam toliau. Ar smagu, kad mokykla daugiau dėmesio skiria judrumui? Labai smagu, nes to reikia, nes vaikai užsisėdėjo prie televizorių ir tokie renginiai labai labai svarbus ir reikalingi vaikams. Tikri draugai dalinasi viskuo. Išdaigomis pagalba pačiu geriausiu laiku. Dalinamės ir mes. Juk dabar Baltikum skaitmeninė TV ir internetas tik už 15 eurų per mėnesį. Daugiau nei 70 programų. 100 megabitų sparta, o papildomą TV paketą pasimk už 1 eurą. Baltikum, kai tikri draugai šalia. Spalio 4 dieną Kėdainių kultūros centro foje 16 valandą Marijos Burneikienės personalinės parodos įmyniau atidarymas. Pasaulinės muzikos dienos išvakarėse Inception trio džiazo koncertas šietos kultūros centre. Andrius Kairys mušomieji, Domas Žostautas bosas, Tomas Dičiūnas klavišiniai, naujai susiformavęs senų draugų trio neria į džiazo soul fusion muzikos vandenis. Spontaniškumas ir ekspresija – grupės prioritetai. Dinamika ir testinumas – grupės širdis. Programoje originalios kompozicijos – Robert Glasper, George Clayton ir kiti šiuolaikiniai opusai. Bileto kaina – tik 1,45 €. Kėdainių daugiakultūriame centre spalio 1 dieną 18 valandą literatūros skaitymai. Dalyvauja Undinė Radzevičiūtė, mažosios prozos meistrė ir Gytis Norvilas, poetas, vertėjas, eseistas. Skaitimų metu bus pristatytos ištraukos iš 2 romanų – Žuvis ir drakonai ir 180, bei eilėraščių rinkinys Skerių pusryčiai. Organizatorius Lietuvos kultūros institutas. Renginys nemokamas. Spalio 6 dieną 14 valandą kilnojamų parodų Partizano keliu prisikėlimo apygardos vadas Juozas Paliūnas Rytas 1915-52
Ir jie mokėjo džiaugtis iš Lietuvos genocido aukų muziejaus pristatymas. Spalio 7 dieną 17:30 koncertas trio 14 stygų. Atlikėjai Sergei Krinicin gitara, Viktorija Čepinskienė smuikas, Vilhelmas Čepinskis smuikas. Bilieto kaina 7 eurai. Kėdainių kultūros centre rugsėjo 30 dieną tarptautinės pagyvenusių žmonių dienos šventė. 10 valandą mankšta kiekvienai dienai. 10:30 biologinio amžiaus ir kūno masės indekso nustatymas, mini viktorina, kūno analizatorius, vaistažolių arbatų degustacija. 15:00 muzikinė komedija Senberniai. Spalio 2 dieną 17:00 tikrų įvykių spektaklis vertėjas. Po spektaklio susitikimas su pjesės autore. Bilieto kaina 8 ir 10 eurų. Bilietų galite įsigyti Kėdainių kultūros centro kasoje. Spalio 5 dieną 14:00 šventė mokytojams. Metų mokytojo apdovanojimas. Klaipėdos jaunimo teatro spektaklis Kopėčios. Spalvos, vaizdo siužetai ir nepamirštamos melodijos laukia jūsų Kėdainių kultūros centre spalio 14 dieną 18:00. Čia vyks Arvido Vilčinsko ir Jonavos pavasario choro grupės koncertas. Arvidas Vilčinskas Kėdainius atsiveža ne tik geriausias savo netrumpo kūrybinio kelio dainas, bet ir sėkmingai chorų karų projekte pasirodžiusio Jonavos pavasario choro grupę. Bilieto kaina 6 eurai, koncerto diena 7 eurai. Kartu su suaugusiais vaikai iki 10 metų įleidžiami nemokamai. Bilietų galite įsigyti Kėdainių kultūros centro kasoje. Didingi Tat Lebeno rūmai traukia ne tik naujai atvykusi žmogų, bet ir nuolatinį gyventoją. Tad pasaulinės turizmo dienos proga kviečiame į vakarinę ekskursiją pasivaikščiojimą po Kėdainių parką. Dvaro istorijos vingiais apraizgytais tikromis ir pramanytomis istorijomis, pasakojimais ir legendomis. Rugsėjo 30-ąją 19:00 renkamės prie parko estrados. Kviečiame dalyvauti ir laimėti ekskursiją į Zanavykiją. Informacija teikiama telefonu 86152488-0. Interneto kabelio. Už visus. Kur nepasiekia laidas, pasieks belaidis Baltikum internetas. Biure ar namuose, užmestyje ar dar toliau. Baltikum belaidis internetas. Neribotas ir stabilus. Tavo gyvenvietėje.